Naujausios technologijos, inovatyvūs atradimai, skirti palengvinti žmogaus darbą ar pagerinti sveikatą, gamtą tausojantys sprendimai. Tokios idėjos šių metų jaunųjų mokslininkų parodoje konkurse KTU Technorama. Tai visų pirma studentiškų mokslinių darbų pristatymas ir galbūt išsiskiria tuo, kad tie darbai nėra vien tik moksliniai, bet ir labai stiprus akcentas, kad darbai būtų taikomieji, kad jie turėtų praktinę vertę, kažkokį realizavimą versle, gamyboje ar panašiai, arba bent jau, kad studentai tiesiog mąstytų tą linkmę, kad kiekvienas darbas yra ne šiaip savo, jis turi turėti kažkokį taikomąjį aspektą. Pagrindinė mintis, kad šitą daiktą, karkasą, mes galime įterpti į žandikaulį vietoj kažkokio defekto mažo. Ir jis bus apaugs natūraliu kaulu, pats išnyks ir liks tik natūralus kaulas. Šiandien pristatau naują preparatą cholesterolio kiekį mažinti. Kaip jis veikia? Jis yra visų pirma tai natūralus, padarytas iš celiuliozės, prijungiant tam tikras amino grupės. Veikia taip, kad patekęs į virškinamąjį traktą, suriša tulžies perteklinės rūgštis ir taip pasišalina iš organizmo, o kadangi perteklinės tulžies rūgštis virsta cholesterolio, automatiškai to cholesterolio organizme lieka mažiau. Taip pat šiemet tradiciškai buvo pristatyta robotikos informacinių technologijų, valdymo technologijų sprendimai. Na, o šių metų Technoramos naujovė – kūrybinės dirbtuvės, kuriuose gyvai pristatomos studentų ir moksleivių idėjos. Na, visada magėjo pakviesti šitą erdvę draugę su studentais, kad rastųsi ir moksleiviški darbai. Na, ir šiemetinės kūrybinės dirbtuvės, tai galbūt ir yra naujovė šių metų Technoramos, kad moksleiviai pristato iš visos Lietuvos savo sumanimus ir savo idėjas. Kūrybinių dirbtuvių dalyviai turi progą gauti kvalifikuotų ekspertų patarimus, kaip toliau plėtoti savo idėjas, kurios galbūt ateityje taptų realių verslų. Po parodos 15 brandžiausių ir realiausių idėjų autoriams bus sudaryta galimybė pristatyti savo sumanimus Skandinavijos šalyse.